Top sport, lažybos. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Sveiki sporto gerbėjai, prasidėjo karantinas, tačiau sporte jo dar nėra ir aišku, ką geriau veikti vakarais, nei žiūrėti krepšinį, futbolą ar kitus sportus. Mes Odangaus sportas kanale taip pat toliau diskutuojame įvairiomis temomis kartu su Mindaugu Braziu. Šį kartą pakalbėsime apie Žalgirį Eurolygoje, apie pralaimėjimą Realui, apie laukiančią dvikovą su Maccabi. Na, pradėkime nuo Madrido Realo komandos. Dvikova buvo tikrai įdomi, taškų lenktynės, daug gražaus, sakykime, taip krepšinio, galbūt trenerio akiai ir tokių daug skilių gynyboje, kurios nelabai turbūt glosto tas akis, bet na, kas labiausiai įstrigo šiuose rungtynėse Mindaugai? Tai, kaip ir minėjai, žiūrovams turėjo patikti atviras krepšinis ir jeigu taip kalbant atvirai, tai kažko panašaus ir tikėjausi, nes kai žaidi su Madrido Real, tai kaip ir minėjau, tai kaip ir galvojau, tai puolimo komanda, kuri vis remiasi vis tiek, bando įmesti daugiau taškų negu praleisti. Čia daug skiriuol trenerio filosofija eilę metų, kuri kartais teisinasi, kartais ne. Ir matėm tokį atvirą krepšinį. Ir kaip matėt, Žalgiris gana lengvai rasdavo progas atakuoti įvairios, kaip ir galvojau, tikrai bus daug atakuojami jų dideliu. Tavarešas ir kiti penkti numeriai su pick and rollais. Daug bus įėjimo į vidų, išsimetinėjimo, gal kažkokių floater metimų. Pick and pop situacija atsirado, ko aš gal, sakyčiau, pasigėdau ASVEL rungtynėse. Čia matosi buvo užakcentuoti dalykai, gana neblogai teisinosi, netgi tos pirmos tavarešo pražangos irgi buvo iš to, kad dideli žmonės jį privertė jį išeiti iš baudos aikštelės ir toks gavosi tokios gražios rungtynės ir labai gaila, kad Žalgirios, sakyčiau, netgi su ta prasta gynyba, bet su savo puolimu galėjo laimėti rungtynės, gal truputėlį gale nepasisekė, nes tikrai buvo neįmesta iš gana patogių padėčių. Ir Real, sakyčiau, tikrai nieko taip jau nepakeitė kardinaliai, kad sustabdytų Žalgirį. Paprasčiausiai Žalgiris to nepasinaudojo, tai labai gaila. Aš irgi turbūt sakyčiau, kad atrodo tokios rungtynės, kur praleistas šansas, nes tikrai nebuvo, kad Realas kažką privertė Žalgirį suklysti, kažkur ten labai aktyvios kažkokios gynybos dėka perimtų ten kamuolį, nubėgtų, pelnytų lengvus taškus. Sakyčiau, du galbūt net tokie kertiniai epizodai per vieną ataką, galima sakyti, kai Vokupas nepataiko visiškai laisvas iš pokrepšio, po to dar nukrenta šansas ištaisyti tą ataką, Lekavičius puikus metimas irgi iš toli, irgi netaiklus ir ten, na, taip gali sakyti, kad galbūt čia negalima visko nurašyti vienai atakai, bet na, jį buvo tokių labai kertinių momentų, kur skirtumas buvo arba tu lieki vieno to taško ar ten vieno metimo rungtynėse, arba Real kitoje atakoje pelno taškus ir jau viskas, na, likus ten porai minučių, kinta į tai, kad tu jau turi vytis, o aišku, vytis, na, jau sunkoka, ypač tokiu metu, kai jau Realas. Dar galima būtų prie to viso pridėti, ten buvo Geoffrey Laverno atkovotas kamuolys polime ir tokia gana tikrai patogi situacija, kuris neįmetė. Po to dar sekė Mariaus Grigonio įsiveržimas irgi nuo tas jo vadinamas toks lengvas metimas, kuris, ta prasme, tai jo metimas, jisai išmetė savo metimą, neįkrito. Tai, atsakau, tikrai truputėlį gaila šitoje vietoje Žalgirio. Kalbant apie bokštus, na, mes matome, kad tikrai yra Žalgiriui bėdų, ar ne. Prieš tai buvo Falas, kuris, na, galbūt taškais ten daug ko nepavertė, 7 taškai, bet 8 atkovoti kamuoliai, 7 iš jų puolime, net 11 išprovokuotų pražangų, 27 naudingumo balai. Šį kartą su Realu buvo dar didesnis bėdos prieš Valterį Tavarešą, 22 taškai, 9 iš 9 dvitaškai pataikyti, 12 atkovotų kamuolių, pusė iš jų puolime ir 34 naudingumo balai. Na, tikrai atrodo, kad su tais tokiais dinozaurais, su tais labai aukštais, aišku, tokių didelių centrų, na, dabar Eurolygoje yra iš tikro mažai ir ypač tokiose, sakykime, stipriose ar ne komandose, kurie vaidintų rolę, bet atrodo, kad Realas pasimokė galbūt netgi iš to Svelio rungtynių, ar ne, ir Tavarešas šį kartą buvo vienas iš tokių turbūt lemiamų veiksnių šiose rungtynėse. Ja, gal lyginant su Svelio rungtynėm, tai taškai buvo renkami truputėlį kitaip šitose rungtynėse, nes Svelas labai buvo užakcentavęs žaidimą į pau situacijos, tas centravimas. Kai matėm, tas Tavarešo to buvo labai mažai, buvo galba, aš tik užfiksavau vieną situaciją, kur ten jau jam įmetė ir jisai tikrai nugarą apžaidė. Tas netrodė labai gražiai, bet finale vis tiek jisai savo stipriąją ranką užsibaigė. Čia daugiau visi taškai buvo renkami iš pick and roll situacijų, kur jisai leisdavosi, bet vis dėlto, kaip bebūtų, matom, kad Žalgirio aukštaūgiai nėra pajėgus kovoti su va tokiais žmonėm, kurie įeina į baudos aikštelį ir gavę kamuolį, ten faktiškai jau ten nėra jokių variantų, jie gana lengvai pelno taškus ir va tas
procentas, geras pataikymo procentas iš baudos aikštelės, tai čia, nu, greičiausiai jis ir bus, nes tai yra visiškai viskas prie pat lanko. Arba net dėjimais. Arba tai dėjimais, kad ten, nu, kur jau labai turi tau pasisekti, kad jis, kad žaidėjas neįmestų tokio metimo. Tai čia, vat, kas blogiausia, kad šitą problemą jau pažalgė ryškėjęs žungtinių ir rungtynės ir nelabai yra sprendžiama. Tai vat čia reiktų. Kalbant dar šiek tiek apie Realą patį, tai paneigia turbūt Realas po truputį tą gandą, kad čia, na, ar mitą tapusi tokį, kad forma labai prasta ir čia neaišku, koks bus Realo sezonas, bet atrodo, kad, na, dar net ir turėdami tikrai ženklių, sakykime, nuostolių, trečioje pozicijoje ypatingai Deko nebuvimas tikrai keičia kažkiek šios komandos žaidimą, na, tas pats Fernandeso nebuvimas, jo būt gali žaisti toje pozicijoje. Bet atrodo, kad Realas vis tiek jau įsivažiuoja po truputį. Nu, man tai neatsakė, aš galvoju kitaip, aš galvoju, kad Žalgiris drąsiai galėjo laimėti šitas rungtynes. Na, bet Žalgiris gerai atrodo šiame sezone kol kas. Tai, jo, jie ir gerai atrodo, bet šitas rungtynes vėlgi ten buvo, nu, sakyčiau, čia kelių metimų, taip. Tu čia ten užsibaik, va, tą, ką tu turi užsibaikti, nes, nu, Volko patas iš pokrepšino, tai čia, asme, visiškai laisvas metimas. Čia visiška nesėkmė. Realas nieko ne kitoj pusėje galbūt vieną ataką apsiginkė, Žalgiris būtų laimėjęs ir mes dabar galbūt šnekėtume, kad jau Realas vis dėlto toliau dobėje esą. O da, tai aš tikrai, tas žaidimas tikrai neįro, tai nebuvo kažkokios Realo dominavimas, kad jis būtų atvažiavo, nušlavė Žalgirį 20 taškų ir sakytum, kad va jau jie eina į viršų. Ne, tai aš turbūt reikia įvertinti ir tai, kad, na, Žalgiris šiuo metu yra Eurolygos viena iš pirmaujančių komandų ir pagal žaidimą tikrai, na, diktuojantis, sakyčiau, madas, nes, na, su Valencija galbūt buvo prastesnis ar ne, bet ir tai tik antroji pusė realiai buvo prastesnė, o šiaip Žalgiris visur, na, tikrai rodo gerą žaidimą kol kas. Ja, taip, Žalgiris rodo tikrai gerą žaidimą, tai dėl to vat, ir sunku kalbėti apie tą visą Realo formą šiai dienai. Dar reikia neatmesti to fakto, kad Realas dabar žaidė labai daug rungtynių. Taip. Jie netgi prieš tai buvo žaidė antrąjį dvi dienos iki ir jie žaidė Ispanijos rungtynės, reiškia, jie tiesiai keliavo. Tos galbūt net ir vietomis matėsi nuovargis, gal tos rotacijos, ar žaidėjai iškrito mažesnė rotacija, matėm Kampasą, šis be keitimų žaidė antrą pusę. Tai vėl Tavarešas jau antroji pusė irgi žaidė beveik be keitimų. Man irgi atrodė net keista, kad aš galvau neištems Tavarešas, nes dažniausiai toks atkarpų žaidėjas yra. Greičiausiai, matau, Garubos ten galbūt su ta trauma nebuvo iki galo gerai, gal žmogus pabandė, bet jautė greičiausiai skausmą, tai kažkiek tais... Tai va, grįž visi žaidėjai, grįž pilna rotacija, aš manau, žaidimas galbūt ir stabilizuosis kažkiek tais labiau. Bet aišku, aš sakyčiau, iš tų rungtynių ir Žalgiriui turbūt reikėtų išsinešti nemažai pozityvo, nes, na, tikrai Žalgiris buvo visiškai tokia pati komanda ir čia viską nulėmė kelios detalės, kurios galėjo pasvirti ir į vieną, ir į kitą pusę. Kalbant apie tokį galbūt negatyvą, tai, na, Stivas Vasturija manęs su kiekvienomis rungtynėmis asmeniškai tai neįtikina, nes, na, nelabai supranti net jo vaidmens, 16 minučių kol kas, 4 taškai, statistika, 1,5 atkovoto kamuolio, 1 rezultatyvus perdavimas, 2,5 naudingumo balo, bet krenta dar į akis, kad, na, retai žiūrima į krepšį, vos 19 metimų per 7 rungtynės, tai yra, na, 2,5 maždaug metimo per rungtynės, tai tikrai yra retokai ir plus mes dar suprantame, kad Vasturija dabar gauna realiai, na, avansų kažkiek minutės, nes, na, nėra Garino, aišku, daug neaiškumų, kada jis apskritai grįš ir ten yra klausimų, kad galbūt net visai sezonas gali nuplaukti, na, tikėkime, kad tos prognozės neįsipildys, bet, na, Stivas Vasturija kol kas dar turbūt mislė ir dar reikia laiko jam peraukti į kitą lygį. Čia, manau, ne tik dabar, bet jis tas minutės gauna nuo pat sezono pradžios, jisai faktiškai išsilaikia veikainą į startą, jisai turi savo tą rolę ir jeigu atsiūrė, tai aš sutiksiu su tavim, nes jisai manęs irgi neįtikina ir nes vis tiek kažkaip yra žaidėjas, tu kažkur bandai, nors kažkokį, nu, vieną stiprią vietą tu jo užčiuopti kažkur polime. Tai va, aš dabar negaliu pasakyti, kur jo yra stiprioji ta vieta, metimas neatrodo stabilus. Labai yra rungtynių, taip gali kažkur tais pataiko, bet po to matom rungtynių, kad tie metimai skrenda ir netgi nepanašus, net nėra, būtent kitas, žinai, matai, kad meta, nes kai atvažiavo Keisi Riversas, jis irgi pradžiai viską prametinėjo, bet tu matai, kad tai žmogus galintis pataikyti ir tu žinai iš anksčiau ir matosi pagal metimų tą visą selekciją, pagal patį metimą, kaip jis ten galbūt trūksta čiučiut. O pas jį kartais tie metimai tokie, nu, atrodo, skrenda net ten liktais vos liečia lanką. Tai iš pulimo su kamuoliu nėra iki galo geras žaidėjas. Vat kurti pikenroluose kažkaip turbūt nekiltų, nesinorėtų man kaip treneriu irgi rizikuoti šitoj vietai. Gerai, pulimas galbūt ribotas, gal duok kitoj pusėj, duok gynybą. Gynybą labai aš irgi individualiai matau daug klaidų jo kažkur, tai tokių, nu, kur jau tikrai individualiai, nes gali būti
sistema kaip sistema, bet kiekvienas turi savo individualų tai indėlį įnešti. Taip pas jį man irgi trūksta. Taip kad irgi šeštoje vietoje man dar yra didžiulis klaustukas ir aš kuo toliau man to daugiau abejonių kelia, ar jisai iš vis gali tą lygį patemti. Taip, ir čia tokie klausimai ir žinant, na, kad jeigu, tarkim, Garino iškrenta dar ilgesniam laikui negu planuota, žinant tai, kad žiūrovų nėra, ar ne, tai reiškia, kad Žalgirio biudžetas, tas bent jau planuotas, kurį turėjo Matejūnas ant beveik 2,6 milijonai žiūrovų pajamų, jos na, drastiškai krenta žemyn ir tai, aišku, suponuoja jau mums tai, kad na, negali Žalgiris, reiškia, ieškoti kažkokios tai labai didelės paramos, ar ne, iš šalies ir dar ieškoti kažkokių žaidėjų, tai... Na, šis klausimas lieka toks vis atviresnis ir, aišku, turbūt Roko Jokubaičio tas nebuvimas irgi šiuose porose rungtynių na, tikrai ženkliai turbūt matėsi ir trūkdavo, norėdavosi. Taip žiūri ir atrodo, man norisi Roko keliom minutėm aikštėje. Jis iškrito iš rotacijos, dabar automatiškai kažkas turi jo minutės, matom, Volkupą daugiau žaidinti, aišku, ir gerai Volkupą žaidinti. Tai Volkupas, smagu, kad Volkupas atsigavo ir kažkiek jis atrado save pas naują trenerį. O aš galvoju, Rokas grįš ir Rokas vėl turės savo minutės, manau, jie grįš į tą pačią rotaciją. Jeigu dar truputėlį va, grįžtam prie tų, va, čia keisti, nekeisti, reikia dar vieną dalyką pasižiūrėti, kad nu, iš esmės, tai jeigu nežiūrint tik į Vasturiją, komanda gerai žaidžia. Taip, taip. Ir nesinori, kartais tu kaip treneris net, nu, lyg ir matai, gal vienas žaidėjas tau nepaveža, bet gal jeigu jis tau nedaro problemų komandui, nedaro problemų rūbiniai, galbūt bendram tam visam mikroklimatui, gal jis yra geras žmogus, gera asmenybė, tai keisti... Netrūkdo dar kitiem, ar ne? Netrūkdo kitiem, jo, ir gaunasi galbūt, nu, tu nereikia čia labai kažkokių, nes padarysiu kiekvieną keitimą, galbūt atvažiuos žaidėjas, kuris pradės trukdyti kitiem. Gal net, gal biškį duos daugiau krepšiniai, bet atims rūbiniai, mikroklimatų ir taip toliau, taip kad šitoje vietoje, tai aš nežinau, toks, nu, nesakyčiau, kad reikia drastiškų veiksmų dabar daryti. Na ir taip, ypač kol rezultatai yra geri, kol lentelė ir tikrai rezultatai tie tenkina, Žalgirį tenkina visus gerbėjus ir aišku patį klubą, na tai tikrai kažkokių drastiškų sprendimų daryti galbūt ir nereikėtų, bet aišku, kad na, Steve'ui Vasturi tikrai reikėtų kažkiek tai pasitemti ir greičiau ieškoti savo formos. Kalbant dar apie Roką Jokubaitį, na tokia viena iš paskutinių galbūt temų šioje mūsų didelėje temoje apie Žalgirį, tai atsimeisai paraišką į NBA naujokų biržą. Kaip manai, Mindaugai, ar čia geras sprendimas ir galbūt, na, ne tiek ar geras ar blogas, bet kuo jis buvo paremtas tavo nuomonė? Čia gali būti, kad čia net ir buvo suplanuotas sprendimas, nes jie kartais, čia jau tokie gal tų agentų žaidimai, jie kartais tos jaunų žaidėjus į tą naujokų biržą vien tik dėl tokios gal reklamos, jos paršiausiai rašo, jų pavardė kažkur atsiranda. Dabar dar labai kas buvo gerai, kad jis Rokas iš čia gerai užaidė ir jo ten reitingai dar pakilo, jo ten kažkur tai jisai pradėjo apie 50 vietą kotiruotis. Tai čia gal toks daugiau jo paties, jo karjerai, ateičiai, kažkokia tai kaip ir reklama. O manau, kad jie turbūt realiai įvertino jo galimybės, ar jisai gali patekti į tambį išėmėt ar ne, ir priėmė tokį turbūt sprendimą. Tai va, sakau, aš kažkaip to nesureikšmau visai. Aš irgi manau, kad dar netgi gal ir anksti šiek tiek būtų, dar geriau sužaisti dabar tokias minutės, ramiai sužaidi Žalgirį, kai tu ten nepriklausai nuo kažko, pats stataisi karjerą, turi pagalbininkų šalia patarimų. Tikrai manau, kad Rokas irgi tvirtai stovi ant žemės, žino savo galimybės ir jam dar vienas toksai sezonas, gal net dar paskui dar geresnis sezonas su dar didesnė vaidmeniu Žalgirį gali tik tai užauginti dar tas akcijas. Ir Žalgirio dabar ketvirtadienį laukia Tel Avivo Makabis, kuris na, nespindi, taip sakykime, kol kas sezono irgi startė. Dvi tik tai pergalės Eurolygoje ir šiaip žiūrint turbūt į komandos sąrašą, na, taip yra vietų, kur atrodo, kad nemažai yra na, tokių skilučių šioje komandoje. Yra, čia turbūt galima būtų šnekėti panašiai, kaip mes prieš tai šnekėjom apie Madrido Real, nes tai yra tikrai komanda turinti stiprių žaidėjų, galbūt nestovi pagal sudėti ten, kur turėtų stovėti lentelėje, bet jeigu taip pat pažiūrėti visas rungtynes, tai jie beveik viską, ką pralošė, artimai. Visos rungtynės būdavo labai artimai ir ten paškai vienas, du metimai viską lemdavo. Labai pavojinga komanda polime, labai turi stiprius atgynėjus, kurie labai atakuojantis. Aš ten kiek pasižiūrėjau statistiką, tai faktiškai, jeigu sudėtume Vilbekiną, Bryantą ir Dorsi, tos gynėjus, kurie net būna pusė taškų beveik. Jie, kurie kartu net būna kartais, kad jie visi trys kartu ir žaidžia, tai jie beveik pusė taškų, pusė gal net daugiau taškų renkantis. Tai
Tai tikrai didžiulė jėga ir jau žinom patį Vilbekiną, kokio sudėtingumo metimus gali pataikyti. Taip kad tikrai laukia tokia pavojinga komanda, kur sunku nuspėti. Žalgiris taip gerai žaidžia, bet jeigu ten atsidarys tie snaiperiai, jeigu bus jų dienos, tai bus labai sudėtinga stabdyti juos. Aš dar manau, kad gali būti jų problema, galbūt rotacija, nes kai kurie žaidėjai taip atrodo, kad iškrenta iš konteksto, atrodo, kad vieni žaidėjai yra labai aukštame lygyje, o kiti dar irgi tokie lygtai ieško savo vietos ten. Ir taip man atrodo, kad Žalgirio rotacija, jeigu dar Rokas jau bus sveikas ir formai sugrįžęs, vėl taip išplėsti ir pakankamai aktyvų tokį krepšinį palaikant, manau, kad Žalgiris gali turėti savo šansų šis rungtynės. Aš manau, Žalgiris turi šį sezoną, kaip Žalgiris žaidžia, jinai prieš kiekvieną varžovą gali tikrai laimėti, nebus lengva. Aišku, turbūt nuo kiekvieno gali ir praloš, čia nėra irgi, taip negali nuo to būti apdraustas. Bet manau tikrai pajėgus aplošti Makabį, bet reikia tikrai labai pažiūrėti atsakingai į tas rungtynes, tikrai tas lentelė neatspindi pajėgumo ir komanda tikrai yra labai pavojinga. Žalgiriui palinkėsime sėkmės, jų rungtynės jau laukia ketvirtadienį, su jumis pasimatysime kitose, o Dangaus sportas laidose. Top sport lažybos! Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę.